Sveiki, pilvo preso treniruotė. Šiandieną irgi trumpa treniruotė, bet mes šiandieną pradirbsim pilvo įstrižinius bei skirsinius raumenis. Įstrižiniai, skirsiniai ir šonai. Lemen šonai, draugai. Jums reikia kilimėlį, gerą nuotaiką ir prisijungti prie manęs. Ar jūs pasiruošę? Ruošiamės atsisėsti ant kilimėlio. Mažas kompleksas, kuris susidaro kaip ir pagrindas, vienas vienintelis pratimas, bet aš nuolat jį modifikuosiu. Kartais būna nuo sunkaus prie lengvo, deja šį kartą bus atvirkščiau, nuo lengvo per link sunkesnio. Jeigu jums pasirodys kažkuria vieta pernelyg sunki, jūs galite pasirinkti anksčiau padaryti lengvesnį variantą. Ar tinka? Manyčiau. Bet patarčiau pasistengti atlikti viską. Priimkite tokią poziciją, suglauskite kelius ant kelio, pasiremkite alkūnę. Reikės atsigulti, pažiūrėkite kaip. Atraminė ranka kol kas čia, kol kas. Aš atsigulu iš tiesų vieną ranką. Tada atraminė ranka pakeliu už galvos. Pasiremus į alkūnę ištiestos rankos, susiriečiu per lemens šoną. Ir šitą ranką, alkūnę, tempiam ties šlaunies. Prisiliesti nebūtinai. Ir atsigulti. Pabandykite, kad pradžioje galėtume suprasti pratimą. Gerai. O dabar su manim kartu 16 kartų pagal muziką. Judam. Iškreipimas ant susiritimo. Draugai, mes darysim be sustojimo daug skirtingų variantų ir modifikacijų. 8, 7, 6. Va šitas yra pagrindinis pratimas. 5, 4. Darydami pratimą, tik neužspauskite kaklo savo. Nesustodami dėmesio ištiesiu koją ir pritraukiu koją link savęs. Irgi 16. Antras etapas. Dar 8. Keturi dar. 3. Nesustojam. Abiejų kojų tiesimas, taip pat kaip ir viena. Irgi 16. Laikykite kojas trupučiuką prieš save. Jeigu visiškai tiesi būsit kaip liniotė, jums galės truputį nugarą skaudėti. 7. Dar 4. 3, čia jau 3 variantas. 2. Dabar iš tiesų skojų stop pauzę laiko. 8, 7, 6, man jau lengvai šonai jaučiasi. 5, 4, 3. Abiejų kojų kilimas aukštyn. Laikykite iš tiesų kojų. 16. Pats sunkiausias variantas. 8. 1, 2, 3, 4 liko. 1, 2, 3. Užlaikau pakeltos kojos, ranką prie kojų. 8, 7, 6, 5. Ranką atvedimą atgal daro. 4, 3, 2. Ir 1. Atsigulkite, ištampykite. Visai efektyviai pasijaučiau visą lemens šoną. Atsisėskite. Mėlaukite ilgai. Apsisukam. Kitam šonu dirbam. Pasiruošėm. 3, 2, 1. Judam.
dar 8. Keturi liko. O dabar tiesiame vieną koją. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dar 8, 7, 6. Pasistengit nepasiduoti. 5, 4, 3, 2, 1. Abi kojas. Trečias etapas. Laikykitės. Kaip šona jaučiasi maloniai. Dar 8. 1, 2, 3, 4 lipų ir laikysim ištiestas kojas. 1, 2, 3. Laikos. 8, 7, 6. Jeigu tokia pozicija jums galvos, pavarksta kaklas, pavarksta. Prilaikykit truputį kavą. Dėmesio abiejų kojų kilimas kampu. 16. Su ranka bandau prisiliesti savo pėdas. 8. Paskutiniai 4. Užlaikom. 4, 3, 2 ir 1. Atsisėskite. Sukryžiuokite kojas. Pasilenkite vieną pusę. Pasilenkite kitą. Jeigu jums trupučiuką įsitempia kaklas, padarykite šį. Ir šį. Ir jeigu jums buvo per lengva, pasijūtė tik nedaug, kartojat antrą kartą. Pasiruošim. Su manim kartu antrą seriją darysim viską po 8 dabar kartus, ne po 16. Pirmas variantas. Dar 4. 2, dabar teisinam koją ir traukiam į save. Ir dar 4. Ir 1. Ir 2. Ir 3. Ir 4. Abi kojas. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dabar laiko. 8, 7, 6. Va dabar jau užsidepresiukas, įsitempia. Ane, 4, 3, 2. Abiejų kojų kilimas. 8 kartai. 4 dar. 1, 3. Ir užlaikau. Ranką. 4, 3, 2, 1. Prasitampykit šoną gulint. Tada atsisėdam. Ir iš karto kitą pusę pradedam. 3, 2, 1. Jau dirbam. Dar 4. Vieną koją teisinam. Ir lengvėm. Ir vėl 4 liko. 1, 2, 3. Abiejų kojų teisinas linkimas. Paskutiniai 4, 3,
du, ištiesiam laikom, aštuoni, septyni, šeši, penki, keturi, laikykitės, trys, abiejų kojų susimas, paskutinės etapas, ir... Keturi liko. Trys. Du. Užlaikom. Ranką. Ir keturi, ir trys, ir du, ir vienas. Ištempiam pilvo presą. Atsisėdam. Sukryžiuojam kojas. Liemens šonas prasitampykit sėdėdami. Į vieną pusę. Ir į kitą pusę. Prasitampykit kaklo raumenį. Labai dažna problema, kai žmonės sportuoja, kaklas susitempia. Jeigu nežinote, kodėl, rašykite apačioj po video komentarus, klauskite ir aš galėsiu jums pakomentuoti, atsakyti jūsų klausimus. Tai va, pilvo preso antra mano trumpa tokia treniruotė. Jūs galit skaičius pakartojimų sugalvoti savo. Ne po 16, o po 20 daryti. Ne po 8, jeigu jums sunku, galit po 6 daryti. Ir tai yra irgi begalybė variantų. Jeigu patiko mano video, nepamirškite YouTube kanale prenumeruoti ir paspausti like.